ką rinktumėtės? Mes šitą praeitą kartą darėm ar ne, kur 15 metų bet gyveni, bet žiauriai laimingas esi? Ar gyveni, esi nemirtingas, bet visada nelaimingas? O tik 15 metų? Jo, bet Džoska laimingas. Darėm šitą vakarą? Ne, nedarėm. Nuo dabar 15 metų dar? Nuo dabar gyveni 15 metų, bet esi beprotiškai laimingas, jokių depresinių dienų, jokio tipo daunų, nieko. Aš galiu pasakyti, čia ir yra mano gyvenimas. Aš tikiuosi dar turi 15 metų, nes taip, kiek kažką aš valgau, kiek veikia, kiek geriu, jeigu aš dar turi 15 metų, jis laibys. O koks, koks tolkas gyvent, kad gyvent, man pavyzdžiui, įdomu. Nes yra daug žmonių, kas nori ilgai mirti. Va dabar sako, dabar gyvena už žmogus, kuris gyvena 150 metų. Koks nachui tolkas, jeigu tu 40-ies, 50-ies, blėt, nu viskas jau. Bebys nestovi, blėt. O tie, kurie gyvena 105 metų, pavyzdžiui, žemėje, jie gyvens, į kur išsilgins šitas? Tipo, per visą gyvenimą išsilgins visą? Ne. Ar išsilgins senatvė? Senatvė išsilgins. Jo, tai tu, kai esi 100, tai dar nemirsi 5 metų tiesiog. A, okei, okay. Ne, kažką. Tai koks tolkas, nesam, aš nesuprantu. Toks, filmuosi visą laiką, ant kėdutės atsisėdėsi. Tu negali sustabdyti žmogaus, blėt, metabolį, kaip, jeigu... kaip jo joda Mandalorian, kur 50-ies kaip kūdikis atrodo. Bet, sorry, kiek, nelaimingas. Antra serija suspoilinu, sorry. Bet jeigu nelaimingas, gyveni dabartiniam kūne, bet... For eternity. Tai žodžiu, ar Stonkus gyvenims, ar mano gyvenims? Nes Stonkus tikrai nelaimingas. Nelaimingas. O galima imti vidurį, pavyzdžiui, rolą? Ilgai ir laimingai? Šiaip jo, jis visai laimingas, turi šeimą ir blėt sportuoja, jis ilgai gyvens, aš manau. Nemanau, sen. Aš tai... Taip, kaip vidui viskas ten braška. Va, žinai ką, va, kokį video galėsim paleis po 50 metų, kai mes spėjam, kiek mes metų gyvensim. Galėsim. Galėsim paleis. Po 50 metų? 2100-aisiais paleisim. Įdom, mes galvojam, kad mes metų patys gyvensim. Jau nebepažiūrėsim mums šito. Ne, užtekt, žiūrovai pažiūrės. 2050 mums užtektų ir jau ne visi žiūrėtų iš mūsų. Ja. Aš šiaip 2050 bus tokie metai keisti, kad klimato šitie visi sako, kad 50-ais pasidarys labai jau sunku gyventi. Pusiai žemės, nu, kur dabar jau yra ten 35, vasarom tai ten bus 40 keli, jau bus labai patvinę vandenynai. 50-ais ir plus dirbtinis intelektas pasivis 50-ais žmogaus intelektą ir tada belekas gali prasidėti. Ir va šitie du dalykai 50-ais... Bet prognozuoja kažką tokio į ateitį, ko jeigu mes nieko nestabdysim ir nekeisim, tai bus. Bet aš nemanau, kad mes prieisim iki to. Jeigu mes pastebėsim drastiškus pokyčius, tada žinai keisim. Pavyzdžiui, bus užteks vienos krizinės nelaimės, kokios ten, žinai, su... Ten, tarkim dabar padangų gamyklą, okei, okay, mes supratom, mums reikia biškį susitvarkyti su padangom, kad nu, negali degti savaitę laiko neužgesinamos padangos. Tai aš manau, kad tiesiog kažkokia nelaimė atsitiks ir kažkas tokio. Kur... Bet būtent nelaimė, o kodėl negali ateiti kažkoks ten, vat, kaip filmuose rodo, išgelbėtojas? Bet ten kiek kur, taipa... realybėj tokių, kur, ei, žinot ką, mums dar neatsitiko šitą nelaimę, bet davai pasirūpinam į priekį. Nu, bet istorijos byloja gal. Nu, vat, aš, pavyzdžiui, toksai labiau linkęs... Mačiau. Nu, kaip tau atrodo istorijos byloja, kad pasiruošę? Nu, blėt, nu, vat, jūs vis tiek į kitą pusę linkstat. Nu, aš norėčiau viską pozityviau žiūrėti, kad, vat, kaip... tarkim, atsiras, žinai, žiūrėk, na. Bet, žinai, kada žmogus, kada rolai rašydavo kontrolinį? Kai tau užduoda dviem savaitėm į priekį, Ne kontrolį, padaryt rašinį, parašyt. Kada rašydavai rašinį? Nerašydavau iš vis, tai. Apie dvirį šnekį. Kada tu rašydavai? Kai, blėt, arba dieną prieš, arba ryte, blėt, tos dienos, kur reikėjo parašyt. Na tai viskas, čia žmogaus tokia psichologija yra. Netgi ir su gyvūnais yra daryta. Įdedi varlę į vandenį ir keli temperatūrą vandens. Jis šoks tik tada, kai jie jau... Bus per karštas. Kai bus viškai jau, tipo, jau antrip, kuriuo beveik verda vanduo. Neišoksin anksčiau, jeigu tipo, jim gali būti tenai. Nu, toks žmogus yra.